Tai pirma čakra, stuburo pagrindas, kur prasideda stuburas mūsų. Raudona spalva, bet aš ją tokia matau rubino spalva. Tokia, gal sakysim, buroko. Rubinas, granatas, kaip Tibeto vienuoliai rengėsi kartais oranžinė su va tokia va tamsia burokinė spalva. Tai pirma čakra, pirmiausia, tai yra jungtis su žeme. Ir ta jungtis, jinai yra labai svarbi. Per čia mes susijungiam su žemės centru ir iš pačios žemės, iš jos energijos, iš jos būtybės, esybės mes gaunam energiją. Žemės energija pripildo kūną ir mums suteikia saugumą. Mūsų kūnas tai yra žemė. Tai yra tarsi žemės dovana sielai. Nes siela sukuria kūną ir save apdovanoja, bet žemė sukuria sielai kūną. Tai yra žemės tarsi tasa, žemės forma. Ir kiekvienas kūnas, nesvarbu koks jis būtų, jis tai yra lygiai taip pat labai gražus, kaip ir pati žemė. Tik mes kiekvienas kažkaip tai ten matom keistai. Mes į žemę sugebam, į žemės gaublį, į žemę pačią pasižiūrėti, kokia jinai yra graži, kokia įvairi, bet kažkodėl į savo kūną nesugebam. Nors ryšys yra labai didelis tarp to. Tai mūsų kūno mama yra žemė, jį sukuria. Ir jeigu mes sugebėtumėm visą laiką išlaikyti tavo tokį žvilgsnį, kokia yra žemė graži, kokia šventa, ir lygiai toks pat mūsų kūnas, tai mes turėtumėm tikrai visą laiką kūnišką nuostabią energiją, sveiką kūną, bet mes kartais pamirštame. Dar yra vienas dalykas toks, kad kai kurie tikėjimai religijos sako, kad mums reikia visom jėgom stengtis išeiti iš sansaros rato, iš tų įsikūnijimų rato žemėje. Ir man kartais atrodo, kad gimti žemėje iš tikrųjų yra didelė dovana sielai. Ateiti čia į žemę yra be galo didelė dovana, didelis apdovanojimas. Ir aš kažkaip nuo mažens, kada girdėdavau, čia labai yra blogai, kad va ten danguje, angelai, ten gerai, ten reikia keliauti. Ir vėliau, kai išgirdau apie įsikūnijimus, tai aš visą laiką galvodau, kad aš dar noriu vis grįžti ir grįžti, kad čia man labai gerai. Nežiūrint tų momentų, kada yra skausminga patirtis, bet čia grįžti žemę labai norisi ir kažkaip visada labai jausdavau didelį dėkingumą už kūną, už galimybę čia būti, čia žemėje, už nuostabę šitą planetą. Toliau antra čakra, oranžinė spalva. Jis yra po vamba, ten kur mūsų na
Čia tokia vat energija, jinai yra kūrybinė energija ir viskas, ką mes sukūrėm, tai viskas pavirsta dvigubai daugiau. Būtent iš šitos antros čakros energijos viskas dauginas. Ir jeigu mes galvojam, kad kūryba vyksta tik tada, kai mes piešiam, grojam, ar kažką tai, sakysim, įsivaizduojam, kuriam savo vaizduotėje, tai galvočiau, kad visgi kūryba vyksta nuolatos. Mes gimstam ir nuolatos vyksta kūryba. Nesvarbu, ką darytume. Tai yra per tą energiją. Toliau, trečia čakra. Saulės rezginys, tai yra virš bangos, geltona spalva. Tai yra saulė. Galios energija, galia, stiprybė, jėga. Tai kaip šioje visatoje yra centrinė saulė ir aplink ją sukosi planetos, ji maitina savo energiją visas tas planetas, globoja ir ta energija sugrįžta vėl į saulę. Taip ir žmogaus saulė, saulės rezginys, tai yra galia, kuri apdovanoja žmogaus sąmonę ir kūną, tą energiją. Širdies centras, ketvirta čakra, žalia. Šiame centre yra ne tik širdis, bet ir plaučiai. Tai yra mūsų gyvybė. Tai kad aš esu, aš gyvenu tuomet, kai mes kvėpuojame ir kai plaka širdis. Ir manęs nebėra, jeigu sustoja kvėpavimas, sustoja plakti širdis. Tai yra šitas centras, aš esu. Balsas. Jis gali būti pavargęs, užkimęs ir atvirkščiai, kada mes leidžiam atsiskleisti savo energiją, tai kas aš esu, šitas centras, jisai skamba labai gražiai, švariai, lengvai. Tai yra mūsų vibracija. Viena iš mūsų skirtinga. Toliau šešta čakra, mėlyna spalva, tai yra hipofizis, smegenys, tai yra pagrindinis kompiuteris, kuris priima informaciją. Valdo visas kitas čakras. Tai yra intelektas,
sakyčiau, prigimtinis dalykas. Mes jau gimstam su šitu kompiuteriu, kur programos, įvairios instaliacijos yra skirtingos nei pas kitus žmonės. Kiekvienam savai. Ir toliau septinta čakra užvaras, violetinė spalva. Tai būtent ta jungtis su siela, su dvasia. Šitą kanalą ir šitą sukūrė dieviškumas, dvasia, užpildo visą kūną ir keliauja į žemės centrą. Jeigu šitas kanalas puikiai švariai veikia, tai mes tampam, mūsų kūnas, mūsų sąmonė tampa kaip tas šventas indas, kuris prisipildo dieviškumo, angelų energijų. Ir jeigu mes nedrįstame, arba tiesiog tai kaip kokia akis užsimerkusi mieganti, šešta čakra ir trečia čakra saulės rezginimas priimama į save išorę. O antra čakra, ketvirta čakra širdies ir antra, mes atiduodam. Vat vyksta tie mainai. Ir sakysim, antra čakra, vat būtent kūrybinė, kūrybiniam procese, nuolatiniam kūrybiniam procese, viskas dvigubėja, dauginasi, didėja, tai jeigu tai veikia puikiai, jeigu mes esame įsilaisvinę, kaip sakoma, nestabdom, tai mes padedam kurti visą šitą pasaulį, tom energijom. O iš aplinkos ateinančios energijos per trečią čakrą saulės rezginį ir per šeštą informacinį kanalą, tai ar mes pajėgėm suvirškinti. Tai. Penkta čakra gerklės, kaip sakiau, tai yra mūsų asmeninė vibracija ir tai yra žinutė irgi pasaulyje, kaip mes ištransliuojame. Su kokia jėga, tai yra ir kitai dar toks ir pasitikėjimo savim centras. Aišku, visos čakros yra tarpusavyje susiję, nėra nei vienos svarbesnės už kitas. Ir čia jums tai tikrai nieko naujo nepasakysiu, kad jeigu kažkurios čakros silpniau, tai kaip tos akis prisimerkia ar miegančios tokios yra, neatsimerkia plačiai, tai kompensuoja kitos čakros. Vyksta ta kompensacija. Bet vat, pajausti tą išmintį, tai yra labai mylėti ir gerbti žemės dovaną, tai yra kūną, kur aš anksčiau, žinokit, visą laiką galvojau, nu, kūnas, tai jisai duotas tėvų, siela pati pasirinko ir taip toliau. Ir man tas paskutinį metu atėjo toks jausmas, kad tai yra žemės dovana, nes tai yra pati žemė. Mūsų kūnas tai yra pati žemė. Aš mum atrodo, kad mes kažkas tai atskiriam, mes vaikštam tai žemė. Tai man tai buvo kažkas tai naujo, nes aš kitaip priimdavau. Ir kad vat būtent į tai žiūrėti kaip su dideliu dėkingumu, su didelė pagarba. Tiesiog, jeigu mes su
sugeba išnaudoti kiekvienos čakros tą didžiausią potencialą, tai aš manau, kad pamiškiam galima atrasti harmoniją.